Universitetų žinių lygoje Lietuvos sveikatos mokslo universiteto ir Vilniaus pedagoginio universiteto rinktinių dvikova. Mėly senatoriai, temkim ausis. Na, įvairiausių žinių žmonių. Propaguojama sistema. Vidu tiesiog. Oho. Jūs visiškus kliedės užnekėjot lygiai minutę ir kaip paskui staiga kapitonas pasakė. Oho, oho. O, metė. Jūs galit išlyginti rezultatą. Ateities lyderiai, ketvirtadienį, 21:15, tik per Lietuvos televiziją.